Labas vakaras, čia dviračio žinios. Sveiki, ypač radviliškiečiai. Tikrai labai tikiuosi, kad jūs esate sveiki. Nu, dabar tai tikrai labai sunku netgi būti sveikam radviliškyje. Ten net ligoninė uždarė dėl koronos. Žinau, bet būkime atviri, radviliškis pats prisiprašė. Nu, atleiskit, kaip prisiprašė. Režisierius, parodykit radviliškio gerbą. Čiaudėjantis arklys. Ir net su kanopa neprisidengęs. Jeigu pas tave ant gerbo pavaizduotas orlas šiandieninis būdas, tai kaip tu koronas išvengsi? Tai radviliškiui reikia skubiai keisti gerbą. Tai užsidėkit kokį slieką radviliškienai. O kodėl slieką? Nu, sliekas gal nečiaudo, sakau. Arba bendrai, jeigu gal sliekas čiaudo, tai jis neturi alkūnės nosiai užsidengti savo streptuviai. Traukinio bėgius gal geriau va, ten herbo yra užsidėti, nes nuo bėgiai tai tikrai niekada nečiaudo. O iki to laiko užsidarykit ir tapkit uždraustų miestų. Niekas nežinos, kas iš tikrųjų vyksta Radviliškyje. O iki to laiko kursime apie Radviliškį visokias graikų ir romėnų legendas ir mitus. Nu, kodėl ten graikų tos legendas ir mitus? Nu, kad Radviliškyje gyvena ne šiaip kentai, kaip Šiauliuose, o kentaurai. Nu, šiandien žiūrėkit, kokius mes mitus ir legendas sudėjom į savo laidą. Šeškinės daugiabutyje Zuokas įkūrė naujas avialinijas. Palangos verslininkai jau žino, kokia bus žiema. Bloga. NASA mokslininkai nustatė, kodėl taip sparčiai populiarėja darbo partija. Sūrskė, pats girdėjot, kad vat Artūras Zuokas įsidarbino daugiabučių administravimo firmoj vadybininko. Tai dabar prižiūrės daugiabučių Šeškinėje ir, kaip sakoma, tai pagituos už savęs. Kažkas čia painia. Zuokas laimėjo Vilniaus šiukšlių tvarkymo konkursą. Atsisakė tų pareigų ir nuėjo, žinokit, į daugiabučių tą vadybą. Zuokas įrodinėja, kad Vilniuje nėra nedarbo problemos. Visiems trūksta žmonių, kurie galėtų dirbti gerus darbus. Ting, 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 ting. Na štai, pasigerinau nuotaiką kaip teniso kamaliukas. Kaip jūs jau girdėjote, aš įsidarbinau pastatų administravimo įmonėje. Dabar išpaadministruosiu štai šitą daugiabutį. Visgi Vilnius stebuklų miestas. Mes dabar randamės Šeškinėje, o sienos tokios pagyvenusios ir pavargusios, kaip senamestyje. Jumi, dar reikės gal kokios grietinės nusipirkti. Labą dieną, ponia. Mano vardas Artūras. Labą dieną, Artūrai. Jeigu jūs ieškot kokių tai pažinčių, tai prašom kreiptis į Tinderį ir ponia. Žinokit, vaikit tiesiai į 8 būtą ten pasileidusi merga gyvena, žinokit. Mano klasiokė. Ale rūpužė, kaip nuo mokyklas laikų pasileido, tai iki dabar nesustoja. Aš tik norėjau prisistatyti. Aha. Aš esu naujasis jūsų daugiabučio administratorius. Aha. Artūras Zuokas. Aha. Aš meras buvau. Aha. Įsivaizduojat, kaip jums pasisekė? Aš anksčiau valdžiau visą Vilnių, o dabar štai jūsų daugiabutį. Aha, suprantu. Tai, kiek suprantu, administracinis mokestis bus dabar tik 15%, taip? Ne, žinoma, ne. Tie laikai seniai baigėsi. Dabar esu tam, kad padėčiau jums. Nu, čia ir dabar išnešiukšlės. Ne, šito aš padaryti negaliu. Taip, aš laimėjau atliekų valdymo administratoriaus konkursą, bet to darbo aš atsisakiau. Tiesiog dar per anksti, suprantat, per anksti mane išsiųsti tiek į istorijos, tiek į kariotiškių šiukšlyną. Nu, tai reiškia, nieko man negali padėti, pacanas. Galiu suorganizuoti išvežti kokias kartoninės dėžes iš sandėliuko. Na, ten makulatūra visokia ir panašiai. Nu, neturiu aš jokių dėžių. Nu, viena buvo tai, joje, žinokit, Šrodingerio katė apsigyveno. Aha, atėjo Šrodingeris tas, reiškia, išsinešė, nežinau, ar jie ten toliau gyveno, ar jie toliau negyveno. Būk geras, tu pasitrauk, nu, pacanas, galų galia, nu, nesitrainiuk tu laiptinį, nemalionu, nu, ne katinas esi, fu, aš tavęs nešersiu, psik. Gerbiamoji ponia. Mano tikslas yra padaryti jūsų daugiabutį Europos kultūros daugiabučių daugiabučių. Ateikčiau. Man patinka taip, kaip dabar yra. Aš tik siūlau prie jūsų daugiabučio pastatyti mažą priestatėlį Guggenheimo
muziejuką, kuriame bus eksponuojami paveikslėliai iš Ermitažo kolekcijos. O aš manyčiau, kad jūs senukus Ermitažu nesudomintis. Pasitrauk! Siūlau jūsų daugiabučiui kiekvienam butui po oranžinį dviratį. Na, gal užteks ir mažiau, galėsit dalintis. Nu, pasižiūrėkite, kad mūsų kaimynai nepasidalina stovėjimo aikštelį automobiliais. Kas čia dabar? Na, šitam aš tai turiu sprendimą, bet man dėja kariuomenė nebeskolina šarvuočio. Tai kiek aš suprantu, tu mūsų daugiabučiu esi nenaudingas. Va? Naudingas? Ne. Galiu. Ne. Viską. Ne. Galiu. Aš turiu kitą idėją. Mano gyvenime nesibaigia tik du dalykai – problemos ir idėjos. Paklausykit, kam visur važinėti su nuosavu automobiliu ir dar mokėti milžiniškas Šimašiaus parkavimo kainas? Jūsų daugiabutyje įkursime taksi firmą. Daugiabutis veža. Naujos mašinos, taksistai, kalbantis keturiomis kalbomis ir gaunantis po 2000 algos. O man kas iš to? Puikiai reklama jūsų daugiabučiai, na? Nu, kam jį reklamuoti? Ką čia va reklamuoti? Na taip, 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 taip. Čia viską reikia patvarkyti. Pavyzdžiui, aplink namą paleisti mažą tramvajuką, kuris sustotų prie kiekvienos laiptinės. Reikia pas kaimyną. Į tramvajuką pavažiavot iki kitos laiptinės. Tuk, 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 išlipot. Patogu, saugu. Nebrangu, dažniausiai. Aha, alės vaikšėtų brangusis, oi. Paklausykit, o gal jūsų daugiabutis nori nusipirkti salą Graikijoje? O gal geriau tu susirastum gerą darbą? Kad aš jau teistas už gerus darbus. Aha, o už santechnikos darbus nesate teistas. Pas mane, žinokit, kranas lašo. Galiu sutvarkyti. Turiu draugų prancūzų. Jie kartu ir šilumos mazgą pasireguliuos. Aha, na, gal tiek to. Žino, kad pas mus name yra viskas gerai. A, tiesa, vat, internetas yra kažkiek tai vat lietaukas. Galiu pakeisti tiekėją, tai nesunku. Ar seniai esate abonente? Tai jūs tamstelė esate seniai abonentas. Na, nustokit jūs ieškoti darbo ir taip pakankamai prisidirbot. Tai kad aš niekur nesidarbinčiau. Jeigu jūs mane išrinktumėt į Seimą arba meru, bet kad jūs nerenkat, sugadino nuotaiką visai. Laimė, žinau, kaip ją pataisyti. A. Ting, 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 ting. Sūrski, atsibodo tą politiką, bet žinot, vis tiek gal pakalbam apie politiką, nes juk rinkimai jau ant nosies greitai. Formuluokit klausimą. Darbo partija atsidūrė ketvirtoj vietoj pagal reitingą. Žiūrėkit, 4 metus nieko nedirbo, juodos buhalterijos jokios nevedė. Iš kur va toks populiarumas, klausiu paties? Klausit. Taip. Taip. Gal žmonės pasilgo? Ko? Na, joko, teisybė, ten nėra ko pasilgti. Tada lieka vienintelis mokslinis paaiškinimas. Darbo partija iš politinio lavono tapo politiniu zombiu. Zombiu. Tai suprask, negyva, vis tiek vaikšto. Ir lenda prie žmonių smegenų. Tai žiūrėkite, čia gal Viktoras ne tas čakras valėsi, o gal vudų praktikavo? Pažiūrėkite tos darbiečius, čimbarą, skardžių, gapšį. Akise jokios gyvybės, be širdžiai, smegenys nedirba, tik kojos į rinkimus eina. Ne, bendrai negali būti, nes zombius išgalvojo Kaušpėdas, kad pasityčio to iš Ukmergės balandžių. Gerai, aš turiu antrą mokslinį paaiškinimą. Darbo partija yra vampyrai. Vampyrai, kraugeriai, nakties siaubūnai. Šita vampyrų veislė aktyvi tik kas 4 metus. Rinkimų naktį. Pakyla iš savo grabą į gerą socialdemokratų ir žaliųjų valstiečių kraują. Kodėl tik šitų? Nusirbė rinkėjų nuo socdemų ir valstiečių. Dešiniųjų darbiečiai kraujo negeria. Neskanus. Žinot, šita Nosferato teorija yra nonsensas, nes vampyrai būna tik Rumunijoje. Gerieji kontrargumentai.
Tada trečias mokslinis paaiškinimas, jūs paspiskis, kas yra šventasis. Gal net mesajas? Mesijas gal. Žmogus paskui, kurį seka net tokios paklydusios sielos kaip Antanas Guoga. Tai jeigu Uspaskichas mesijas, tai darbo partija nėra čia kažkokia kaip partija, čia daugiau gal tokia sekta. Tiesą sakant, ne visada tokia ir buvo. Viktoro kultas visada buvo tikras, ypač ir jo ta kankinystė, kai jis ten nuo prokurorų bėgo ten į Maskvą. Yra tik vienas būdas patikrinti, reikia nunešti Viktorui asoti vandenio ir pažiūrėti, ar jis jį pavers vynu. Nepavers, nes Viktoras nebegeria. Reiškia, si Viktoro šventumas taip ir liks hipotezė. Tai taip ir nesužinosim, kodėl va čia taip darbo partija va taip sušvito kai kokia kometa čia pas mumis. Mauzeri, jūs ką tik radot mokslinį paaiškinimą. Darbo partija iš tiesų veikia kaip kosminis kūnas. Jo, ir dabar jinai skrenda labai palei žemę, ar žemės dėl to jie visi ir mato. Nu, šiaip tiksliai, gal neveltui ten ketvirtų numerių darbo partijos ten sąrašė yra įrašytas didysis Lietuvos kosmonautas Sirijus Puidokas. Vadinasi, apie darbo partijos fenomeną turime aiškinti mes, o astronomas Gunaras Kakaras. Arba Molėtų observatorijos moksliniai bendradarbiai, jaunieji kakariukai. Mauzeriai, turbūt esat vienintelė Lietuvos pilė, šiemet nebuvusi Palangoje. Nu, tai kad šį savaitgalį galima nuvažiuoti. A kogi ten, taigi jau ruduo. Nu, Palanga šiaip ir rudenį veikia, tai gerbiamos jūros niekas į kanalizaciją neišleidžia. Operatoro gal reikia, klausyk, prie jūros nuvažiuot pradžią, nufilmuot, nes čia visai nebus aišku, kad mes Palangoj. Atrodo, kaip Palangoj visai. A, gerai, okei, tada ir pradedam. Sveiki, tarp jūsų laida, tarp mūsų, kaip pasakiau, matot atvirkščiai, tarp jūsų laida, tarp mūsų mergaičių. Visą vasarą aiškinomės, kokia vasara buvo Palangos verslininkams. Bloga ar blogesnė už vidutinę. Bet su redaktor pasikalbėjome ir pamanėme, kad niekada nesame aiškinėsi, o koks gi ruduo Palangos verslui, geras ar blogas. Apie tai šiandieną ir pakalbinsime vieną iš Palangos verslininkų. Viskas, operator, dėk kamerą, einam verslo ieškot. Bet čia galim visą teisybę, aš pasakysiu televizijai jūsų. Tai aišku, galima tik teisybę, bet aišku, nesikeikite. Nu, ką reiškia, visos tiesos neišgirsit. Nu, gerai, galim pradėti. Okei, galime? Gerai. Gali. Pakel kamerą, operator, nu ką tu čia? Taigi, kalbiname Palangos verslininką Giedrių. Vasara baigėsi, atėjo ruduo, kaipgi Palangos verslas išgyvena šitus kalendorinius pokyčius. Blogai. Tokio blogo rudens dar nebuvo. Ūkininkai rudenį skaičiuoja viščiukus, o Palangos verslininkai nuostolius. Ar neuždirbote pakankamai per vasarą? Nu, vasarą šiaip netaip išgyvenom. O jeigu tie, kaip prisiminus, tai sunkiai, bet išgyvenom. Bet tokio rudens galim neištvert. Jūs pažiūrėkit, kas darosi. Kas darosi? Tu žiūrėk, va, saulė šviečia. Temperatūra virš 20. Čia ruduo? Ar čia ruduo, klausiu? Ar dėl tokio rudens mes kovojom? Šitą pardavinėjom? Tai yra, laukiam 3 mėnesius. Tai, bet palaukit, tai va, kai toks puikus ruduo, tai ir žmonės dar į Palangą atvažiuoja. Tai kiek galima? Palangos verslininkai 3 mėnesius sunkiai, nepakeliamai sunkiai turėjo išgyventi. Tai ką tu nori, kad mes dar ketvirtą kankintumės? Dabar taip, noriu kreiptis į Lietuvos žmonės. Palikit mus pagaliau ramybėj. Tai jums nepatinka, kad į Palangą turistai plūste plūsta? Aišku, kad nepatinka. Kada Palangos verslininkams yra atsigauti, atsipūsti, grožinę literatūrą ramiai paskaityti. Vat nėra kada, reikia dirbti. Čia vat dirbam, ariam, įkankinamės. Vėl tas mėnes išbadėjusias polisiautojai maitinti. Dviračias visiems namo cukraus vatą suk. O, aš savo motinos nuo ryto nematęs. Žiauru. Bet uždirbsit juk. Eik, tik tai koks ten uždarbis. Čia žinai, kaip tam krepšinio žaidime ten. Į minusą ir į minusą. Aš maniau, kad ben rūdienį nereikės eiti į minusą. Bet kur tau? Turistų, va. O, minios. Net nervina kalbėti. Tai vasarą dar kažkiek Lukiškių pležas mums padėjo. Dalis žmonių likdavo Vilniuje ir eidavo ten. Bet dabar, kai Šimašius pležą išardė, tai matiškai visi važiuoja į Palangą.
Autostrada kasta perkasta, vis tiek visi grūdas į tą palangą. Per kamščius. O, va, minios vėl pareina. Na, betgi žmonėms patinka jūra. Patinka. Žinai, aš, nu, šiaip tokiais įdomiais dalykais, čia, nu, čia tik tau, žinai, tokiais įdomiais dalykais domiuosi, tai aš turiu tokią teoriją, kad lietuvis yra išsivystęs iš grundalo. Todėl jis kiekvieną vasarą ir važiuoja į tą, ir šoka į bangas, supranti, nes Baltijos jūra šaukia į tą. Ir tada jisai grįžta į tą pirmykštę būseną. Na, bet tiesiog šiemet niekur kitur nebuvo galima važiuoti lietuviams. Na, tai dabar dar labiau nėra. Latvijagi be karantino nebeįsileidžia. Ventspilis bent dalis rauto nuo mūsų pasimdavo vasarą. Ne, tai dabar ką, tu visi palangon. Aš tai matau, kad kiti čia vaikeli po antrą kartą, trečią, ar ne šeštą kartą atvažiavę ilsisi. Aš nesuprantu, a kur jūs visi tai pavargstat? Kas yra jums? Kad visi ilsėtis į palangą važiuojat. Bet tai vis tiek, orai greit atšals, galėsit ir jūs pailsėt. Eik, tu kur ten pailsės? Oi, biškis ilgno pasidarė, atsipašau. Pervargęs taip. Žinai, per šalčius į palangą sveikolėgi suvažiuoja. Aš pats jau daug metų jūros nematęs. Visas gyvenimas, va, rūkykla, staliukas, miegot. Rūkykla, staliukas, miegot. Kur tu čia pamiegosi, vaikeli, kaip toks stresas? Nu, ko jums stresas? Nuo blogo rudens. Va, žuvis dar streikuoja. Žuvis streikuoja? Nu taip, atsisako rūkytis. Nu, tik sutartis buvo sezoninės, suprantat, tik vasaros sezonui. Tai jos rūdienį atsisako rūkytis. Sustojo prie rūkyklos visos ir sako, mes rūkytis neisim. O pačios tai rūkos siem, kas gliaudo. O žuvis, sako? Taip, žuvis, taigi tas jų vadas, ungurys priekį atsistojęs profsąjungą atsirado. O tai, o kuo jos nenori dirbti? Ko? Maistu, jinai. Va, trūkstų žuvies, aš jau dabar, supranti, šitą varšelę, va, vienintelė, viršvalandžius dirba, nes nėra ko pakeisti. Aš tau sakau, blogiausias ruduo, kokie esu matęs. Nu, kokie atsimenu blogiausias ruduo. Jeigu tokie orai tęsis, tai čia bus katastrofa visiems palangos verslininkams. Ida sako, tu žinai, ką sako, čia dar net ne bobų vasara. Tai kas bus per bobų vasarą, visiems bus babai. Bet visą vasarą Palangoje nebuvo užsikrėtimų COVID-u, bet dabar atrado lyg tai kažkokį židinį. Tai gal tai sustabdys poilsiautojus plūstančius į Palangą? Aš tau pasakysiu, vienintelis dalykas, kuris gali sustabdyti poilsiautojus, tai yra stipriai apmokestinti įvažiavimą į Palangą. Vat kaip apmokestinimas yra įvažiavimas į Nidą. Bet, pavyzdžiui, jūs girdėjot kada nors, kad Nidos verslininkai skūstus? Ne, jie nesiskundžia. Nes Nidoje skundžiasi tik poilsiautojai. Aš norėčiau ir kada nors, kad vat ir Palangoje tai būtų. Na tai kągi tada man belieka jums palinkėti, kad kitas ruduo būtų daug geresnis negu šis. Tarp jūsų buvo laida tarp mūsų mergaičių. Ir ačiū jums už pokalbį. Ta. Gal aš šitą žuvį, žinokit, nupirkčiau? Ne, šitos neparduodu. Čia paskutinė liko, tai kaip aš be paskutinės, ką aš pardavinėsiu? Nestovėsiu, čia nieko nepardavės. Vis, neparduodu viskas. Na, vom. Viso gero. Viso gero. Žiūrėk, Sūrskė, mano šaltiniai sako, ir ar čia teisybė, kad pats savaitgalį buvai Kryžkalnį? Jūsų šaltiniai visiškai teisingai sako, šį savaitgalį aš buvau Kryžkalnį partizanų paminklo atidarimo sutiktuvėse. Nu ir kaip jums pats tas memorialas, ar kaip patiko? Žinau, kad turiu pripažinti, kad neatsimenu, kaip tas memorialas atrodo. Matot, mano akių dėmesį buvo užvaldęs kitas monumentalus dalykas. A, koks? Po memorialo teritoriją majačinasi pats Jozaitis ant arklio ir padabintas trispalvių audeklų. Režisorius, prašom parodyti. Va. Labai tikiuosi, kad šitas žirgas nebuvo pasiskolintas nuo Radviliškio herbo. Nuvažiuojat savo į rimtą renginį ir visą laiką praspoksoti kažkokį žmogų ant arklio. Jūs ką jūs savo galvojate? Aš galvoju, ką aš galvoju, aš jums pasakysiu, galvoju. Aš apie Lietuvą galvoju ir aš jums aiškinu, kad buvo ant arklio pats Jozaitis, ne koks nors kitas asmenuo, o būtent Jozaitis ant arklio, suprantat? Jozaitis buvo ant arklio, pats Jozaitis, ar jūs... Aš suprantu, bet man atrodo, kad Jozaitis yra paprasčiausias toks politikos penkiakovininkas. Dėl plaukimo viskas aišku. Bėgimą iš partijos į partiją jau darė, su gerbiamu Puteikiu apsišpagavo, su gerbiamu Landsbergiu apsišaudė, tai dabar beliko. Jojimas? Galbūt ir taip. Be to, Jozaitis po arklio balnų dar atsineša tuntą žinučių rinkėjų, busimam.
Pavardinkit tada. Pavardinu. Visų pirma, Juozaitis savo buvimo ant arklio nugaros duoda suprasti, kad dėl valdžios yra pasiruošęs ėjimui žirgu. Tai reiškia, kad prieš norėdamas eiti į priekį turės biskį paeiti į šoną. Arba atvirkščiai. Tai ką jūs šito norit pasakyti, kad Juozaitis susidės su kažkuo iš priešingos stovyklos? Taip išeina. At, tai įdomu tik tai su kuo. Koks skirtumas? Juozaičiui bet kas yra iš priešingos stovyklos. Nu gerai, o ką dar pasako tas pasisėdėjimas ant arklio? Yra viena gera žinia ir viena blogesnė. Gera žinia yra ta, kad Juozaitis kaip ir senas arklys vagos negadina. A, blogesnė turbūt ta, kad nuvarytus arklius nušauna, ne? Tiesa, Juozaičiui jau reikia rūpintis neperšaunama liemenė, aš jau tai pajokaučiau. Kai iš čia klėdi su savo arkliškų jumorų? Bloga žinia yra ta, kad Juozaitis vis tiek nepateks į Seimą jokį. Ir nesvarbu, kiek jis čia jodinėtų ant visokių arklių, vis tiek jis nepateks. Kažkoks piktas jūs šiandien. Ką man geriau paaiškink, šunie, kokie ten tavo šaltiniai mane kryškaniai sekė. Pats užsidėjęs juodus sakinius atėjai. Ar pačio draugas? Galvoj, nežinai apie pačio draugą? Tai tavo draugas, mano draugui sakė. Aš čia sukai šį kartą, šunie. Hei, hei, kažkaip madingai čia norėjau biškį durnai čia gausti. Sveiki, padaužos. Geri šiandien buvot. Nusipelnėt visi pasakėlės. Nu gerai, tie, kurie nenusipelnėt, viskas užsikemšat ausis, visas akis užmerkėt viską. O visi kiti, klausykit pasakėlės be galo. Buvo taip. Nusprendė vieną dieną miško gyventojai. Nebereikia, sako, mums jau viskas to žverių karalius. Reikia prezidento. Seniai jau tie karalių laikai praėjo, o ir liūtai tuose kraštuose negyveno. Todėl buvo akivaizdu, kad pats metas yra ką daryti, taigi demokratizuotis. Balsuokit už mane. Iš didžiai pareiškė miško ekonomistas Elnis, sako aš aukštas. Kad vaikeli gražus, gretima miškui bus negėda mane parodyti. Balsuosim, sako visi tauta. Žinot, vieningai visi miško gyventojai. Balsuosim. Ne, sako, geriau balsuokit už mane. Ryštingai pareiškė Boružėlė. Aš dar geriau želnę skaičiuot moku, o be to ant manęs yra daug taškiukų, o kandidatės su taškiukais visi mėgsta. Balsuosim, sako, ir už tave balsuosim. Entuziastingai visi ten baumbė, cimpiai, kranksėjo visi ten miškiškiai, miškiečiai ir miškūnai. Sako, palaukit, neskuvėkit, sučirškė žalesis žiogas, buvęs ten, nu, šitas miško policininkas. Geriau už mane balsuokit, pažadu dirbsiu miškelių labui. Balsuosim, tai kai tai aišku, kad už tave balsuosim. Ir žiogui prisikinėjo miško elektroratas. Elektoratas. Nu ir įvyko. Vieną dieną tie miško prezidento rinkimai. Ir paaiškėjo, kad nei Elnis, nei Boružėlė, nei žiogas nebuvo net arti nugalėtojo. O laimėjo rinkimus didžiulių pridžiulių skirtumų. Toks vat neaiškus padaras. Nei tai kulverstukas, nei tai keulė. Nu, bet akivaizdžiai, keulės akis įsistatęs. Miško gyventojai aiškiai suodė, kad kažkas čia prieš jų nosis, snapus ir snukučius įvyko. Kažkas tai įvyko, suprantat, nešvaraus. Nu, bet niekogi pakeisti nesugebėjo. O kodėl, vat jūs paklausit? Va čia yra pasakėlė be galo. O todėl, kad čia tokia istorija miške pradėjo kas 5 metus kartotis. O pergalės, tas neaiškus padaras, imdavo įtartinai kažkaip tai labai stabiliu, maždaug, nu, 83% vidurkio. Va, o dabar visi į lovas ir miegot. Aišku, tik jeigu užmigsit. Pamenu vienas iki vaikams iš Baltarusijos. Šitą pasakėlę pasiekiau, tik ką tu vaikeli visą naktį akių nesumerkė. O ryte atsikėlė su permainu viltim. Dviračio žiniuose liko 2 žinios. Viena gera, kita bloga. Kokia bloga? Bloga ta, kad laida baigėsi. A tai turbūt gera yra, kad rytoj bus nauja laida. Gera žinia yra ta, kad Lietuvoje jau gaminamos naujoviškos medicininės kaukės. Bet jūsų informacija irgi visai tokia į temą gera. Iki!